Šiandien mes važiuojam į Vilniaus centrą pamatyti žymiausių meilės vietų. Mano nugaros randasi paminklas didžiam kunigaikščiui Vytautui, kuris išgarsėjo ne tik kaip politikas, bet ir mylintis vyras. Jis su savo žmona, Ona, pragyveno net 40 metų. Aš nežinau, ką sakyti. Ką galima padaryti dėl moters? Nužudyti jos vyrą ir vesti, karūnuoti ją karalienę, ar sprendžiant valstybės reikalus. Ar tai įmanoma 13 amžiaus Lietuvoje? Tai mūsų karaliaus ir jo žmonos Mortos meilės istorija. Paminklas pirmajam ir vieninteliam Lietuvos karaliui Mindaugui. Sveiki, mes esame Vilniaus katedra. Tai yra žymiausia klasicistinio stiliaus bažnyčia, rekonstruota architekto Gucevičiaus. Čia yra palaidota Vytauto didžiojo gyvenimo meilė. Manoma, kad jis taip pat yra čia palaidotas. O kiek šituose rūmuose, būtent šitoj klausykloj, buvo girdį išklausyta meilės istorijų, laimingų, nelaimingų? Prisiminam Barborą, Radvilaitę, Žygimantą Augustą, apie jos meilę. Čia palaidota Barborą Radvilaitę. Įsimink, jeigu nori, kad tavo meilės nori įsipildytų, padaryk šitas patelis lygiai taip pat. Ši skulptūra galia manęs yra skirta Barborą Radvilaitį, kuri kilusi iš žymios didikų giminės. Jos meilės istoriją žino visi ir ji yra dažnai prilyginama Romeo ir Džiulietos meilės istorijai. Tragiškai pasibaigusios romantinė meilės kankynė primena žmogaus ir gamtos sudėtingus santykius. Tai galima atpažinti iš rašytojo Kristiano Andersono rašybą. Maironio baladė Jūratė ir Kastytis, mitinio personažo gyvenančio jūroje skulptūra, dar yra vadinama Užupio mergelė.